Ne veltui šiandien esu prie daug didelės lentynos knygų. Šiandien aš noriu pakalbėti apie bibliotekininką Strange'ą. Tai yra dar viena serija 2 knygų apie svajoklį Strange'ą, kuris yra išsvajotame pasaulyje. Knyga prasideda nuo to, kaip Strange'as auga, kaip jisai užauga, yra neženklus, neriškus, nesvarbus ir kai jisai užauga, viskas pasikeičia. Svajoklis Strange'as tampa herojumi. Aš manau, kad daugeliu iš mūsų norisi viduje kartais pabūti herojumi, dideliu, galingu, įtakingu ir kad visi prisimintų. Šitos 2 knygos yra apie tai, apie jo kelionę. Tai fantasy stiliuje parašytos knygos, jos labai gražiai parašytos. Autorė amerikiečių yra garsi, žinoma ir pripažinta. Išmonė yra įtaigi, įdomi ir nenuspėjama. Ir žinoma, žinote, kas gali būti baisiau bibliotekininkui nei košmarų mūza. Košmarų mūza yra antroje dalyje. Aš nenoriu jums daug pasakoti apie turinį, perskaičiau šias knygas, man buvo labai įdomu, aš labai laukiau antros dalies ir gal šiek tiek užtruko, kol mes išleidome antrą dalį, dabar jos yra abi. Net nebejoju, jeigu jūs per kalėdinį periodą, per savo atostogas pasimsite abi knygas ir skaitysite, jūs turėsite apšiai daug gero laiko su savimi, su herojais ir manau, kad jums patiks. Jūs prisiminsite galbūt, ką esate pamiršę, nes mes visi skubame, mes visi lekiame, mums nepatogu ir nėra kada. Bet raskite laiko šitoms knygoms. Manau, jūs nepasigailėsite. Aš nepasigailėjau, pabandykite ir jūs. Žinote, vienas mano draugas užstrigo Milane. Ir jam buvo tikrai nuobodu. Ir aš taip apgailestavau, kad nepasiūliau jam pasimti kelionę šitos knygos ir antros dalies dėl to, kad jis turėjo daug laiko. Ir jisai tiesiog sudegė, o galėjo praleisti labai įdomiai laiką, nes knygos yra rafinuotos, kaip ir pati Italija. Ir jis būtų smagiai leidęs laiką tame mieste.